when you play against Žalgiris EuroLeague team, you must follow game plan every offense, every possession, and in one period we didn't respond on their physical game. They play very physical in defense, and we didn't set good screens, we didn't have good timing. It's not only our fault, but if you want to win against Žalgiris, you must play every offense like we said before the game. Kai žaidi prie Žalgirį, turi žaisti pagal planą kiekvieną ataką. Vienu metu mes neatsakėme į Žalgirio fizinį žaidimą, neatsakėme neteisingai pastatėm užtvaras, nelaiku atlikome perdavimus. Defensively we didn't use our bonus fouls. We make too many time and one. And the most important thing, we finish game with they had 13 offensive rebounds, we had 15 defensive rebounds. That's been 50-50 under our basket, and we finish with 20 turnovers. Leidome varžovam per daug atkovoti kamuolių polime ir padarėme 20 klaidų, tai viską pasako. But now it's playoff time, and we will be focused in quarterfinals, and I want to say thanks for our fans for support today, and I hope that they will support us during playoff. Dabar galvosime apie atkrintamąsias varžybas. Dėkojame sergaliam už palaikymą ir tikimės, kad jie mus aktyviai palaikys atkrintamosios. So starting with the quarterfinal series, you will have more players, yes? I mean, Stefan Cimovic. We don't know. We will see. It's a bit tough to say. The last question for me, it seems like players got used into their roles in this 8-man rotation. Do they have enough energy levels to compete with such a big team? They tried all the game, but of course against Žalgiris, if you play with 8 players and in that intensity game like that, it's very tough. For sure, that's maybe one reason because we in one moment we fall down. As mums buvo apie 8 žaidėjų rotaciją, treneris sako, kad sudėtinga prieš tokį varžovą kaip Žalgirį žaisti 8-iesi, žaidėjai stengiasi, bet sunku išlaikyti tokį fiziškumo ir greičių lygį. Ką galvoju, sveikinu, pirmiausia, reikia pasveikinti su pergalė, mūsų žaidėjus ir fanus. Manau, kad tikrai stengiamės, kovojomės. Reikia pripažinti, kad po Eurolygos nežaidžiam brandaus krepšinio, bet, sakau, pirmas žingsnis buvo tiek su Utena, tiek su šiandien Lietkabeliu, buvo geresnis kovojimas, buvo užsivedimo daugiau, taip kad tikrai tos galvos tikiuosi ateis. Sakau, dabar esam tokiam, jaučiasi žaidėjų, jie laukia reguliaraus sezono galo, kas man labai nepatinka, nes, sakau, play-offai šiais metais yra labai, labai tokie greiti. Tos pirmos dvi serijos ir finalas patrumpėjo, tai reikia jau ateiti juos labai geroj formoj ir kovo dėl titulų. Gal tiek. Jo, aš galvoju, kad ir pirmoj pusėj jisai nebuvo blogas, bet sakau, mes pirmam kėlinukį prasileidom 10 taškų, neturėdami 4 baudų, tu gali sustabdyti tokius žmonės ir tokius polimus. Ir aplamai pagal skaičiavimus 20 taškų dėl nepadarytų baudų. Nu, čia yra didžiuliai skaičiai. Vėl reikia, kad tos galvos pradėtų dirbti maksimum, nes galva yra pagrindinis dalykas, kad jie geroj fiziniai formoj, tai ir taip, aišku, nes tik užbaigėm visą seriją su Fenerbahce ir dabar aibė rungtynių, tai fizinė forma manęs kažkaip tų nejaudina. Bet ką, jūs turi dabar tokią nestandartinę situaciją, aš turiu tokių jį žaidėjai, kiek yra sunku žaisti prieš tokią nestandartinę sudėties komandą, kur kartais keitimai neįpozicijos? Ne, mes žinojom, su kuo jie žaidžia, jau žaidžia 2 rungtynės su tai ar Kulvietis žaidžia trečių, ar tai mažais gynėjais 2 žaidžia, čia nepasiaiškinimas. Čia tikrai nelabai jau taip sunku yra prisitaikyti ir kažkiek tą darom, ir, nu, bet reikia vėl pradėti žaisti maksimaliai. Žalgirio
atkarpą žaidžia, kokį jis turėtų žaidimą? Tai, nu, Paulius, mes Paulius žinom, kovotojas, stengiasi, jis tikrai sezono gal ta pradžia jam sunkesnė buvo toj naujoj roliai, bet jis dabar įsivažiuoja, šiandien irgi žaidė gerai, manau, aišku, truputį jam lengviau yra, kadangi įėjo į rungtynę su dviem labai sunkiais metimais, geriau pasijautė, aišku, mum nuo to tik tai sunkiau buvo.